Ilgai gulėti aš nebegaliu. Ūkininkai gyvena, nežinau, kuris čia grįžo, ar tėvas, ar sūnus. Be mūsų pasinešė juodai čia jūs pasakytas. Prieš mano akis pakilimo takas. Oh, it's a beautiful day. Ai, a garsas prūsų žemė žirga reik balonį. Tau kryžiuočio nuo Valborgo rengės mus teriuoti. Aš parnešiu savo iš prūsų kalavį. Na tai skanaus. Inkali gerai. Šitas da niekada buvo. A tam ti nedavė pustkulgi duoti be samnės. Šildymo sezonas. Rinksim pinigus už žvakes. Taigi jau rinkom. Už žvakes, fakelus, kilimėlius, stalus, vadovėlius. Aš jau net nebežinau, už ką mes nerinkom. Jums netrodo, kad mes jau perlenkim lastą. A kaip kitaip įkrėsi protą? Einam gert. O, blemba, Lenkijoje lietaus negavom, atrodo, Lietuvoje gausim. Viskas kėstai. Ačiū už. Už kompaniją. Viskas. Bye.